Apie piniginę. Nu, jau nedaug žmonių tokias nešioja, bet vat pačiam vis dar patinka. Kodėl? Aš tik tai du žinau, aš ir brolis. Nu, tai patogu, žinai. Niekada nepamiršti, visą laiką jinai prisegta. Geriau negu to, žinai. Nešiot ant pėties, ją reikia nuimt, padėt, paskui pamiršti, žinai, paskui lieki, ai, pamiršau. Šiaip... O čia visą laiką su tavim. Nu, pagrinde pinigai. Didelį. Ne, dokumentai, piniginė, žinai, raktai, nu viską ką, kramtoškis įdėjai, ką reikia. Kas rūko cigaretės gali įdėti, žinai. Ta prasme, kitas žmogus gali pas jūs cigaretės įdėti? Tai be abejo, ką nori gali, žinai, kad tilptų svarbiausia. Visi žino, kad su Dariušu Lavrinovičiumi niekada nebus liūdna. Tuo įsitikino ir Italijoje, Emilijos Redžo mieste apsilankęs Basket News LT žurnalistas. Čia Dariušas žaidžia antrus metus paeiliui ir atstovauja Grisin Bon komandai, su kuria pernai tapo Italijos vicečempionu. Vasarą aukštaūgis nusprendė likti šioje komandoje ir bandyti užkariauti aukščiausią podiumo laiptelį. Dariušui žaidimas ir gyvenimas Italijoje buvo nauja patirtis. Per savo karjerą jis yra rungtyniavęs Lietuvoje, Rusijoje, Ispanijoje, Turkijoje, Ukrainoje, o Italiją atrado jau karjerai einant į pabaigą, sulaukęs beveik 35 metų. Dėl tokio savo sprendimo Dariušas neturėtų gailėtis. Emilijos Redžo mieste krepšininkai yra atpažįstami ir mylimi. Jiems tenka daug bendrauti su fanais. O pats klubas stengiasi kurti šeiminiško gyvenimo atmosferą. Dariušui tai gana nauja, bet smagi patirtis. Mūsų klubo vadovai, jie tokio mentaliteto, kad mes turim būti šeima. Mes, daleiskim, po varžybų ne su žmona vaikais važiuojam atskirai kur nors vakariniauti, o jie, kaip skaito mūsų šeimą, mes privalom visi kartu su šeimom, vaikais, nesva draugais, ką nori imk, bet mes turim kartu, viena didelis restoranas yra, kur mūsų priema, ten ir fanai žiūri krepšį, mes po varžybų visą laiką važiuojam kartu, šeimom visi vakariniaut. Tu ne visą laiką save priversi išeit po varžybų, pavargęs kažkur tai, pabendrauti, o čia tu privalai ir tu bendrauji, žinai, yra toks kaip išėjimas į vakarienį, į restoraną, arba renginiai kažkur tai, labai daug renginių. Praktiškai mes kiekvieną dieną kažkur tai turim eit, bendrauti, fotografuotis ir taip toliau, žinai. Čia domi, kiekvienas žino apie krepšininkus, kiekvienas krepšinius, ypač šitas šitos vietos prie salės, prie palabydžios, nu, tu neįsivaizduoji, visi žino. Visi bando, visi prašo bilietų, todėl kad neįmanoma nupirkti, žinai, pilnos salės. Čia salė, praktiškai visos vietos išpirktos jau iš abonementų. Ir tu įsivaizduoji, čia jeigu lygiai ten kokie tūkstantis bilietų, tai iš anksto išpirka jos ir jeigu kas nori nueit, nu, praktiškai per pažįstamus, nebent kaip nors, žinai. Žaidimas senoje, bet jaukioje ir triukšmingoje Palabidži arenoje Dariušui iš karto priminė žaidimą senutėje Kauno sporto halėje. Ši salė buvo jo namų arena 2003-2006 metais, kai jis gynė Kauno Žalgirio garbę. Sezoną legendinėje laikinosios sostinės komandoje jis praleido ir tada, kai Kauno klubas rungtyniavo Žalgirio arenoje 2012-2013 metais. Šį sezoną Dariušas galėjo sugrįžti į Žalgirį, tačiau nusprendė dar metus pabūti legionieriumi. Anksčiau, jeigu tu galvodavai apie karjerą, 80% žinai, kur tau geriau žaist būtų ir taip toliau, tai dabar tu galvoji 80% apie šeimą, o 20% apie savo karjerą, žinai. Tai ir kiekvieną kartą sprendimas vis sunkesnis kiekvienais metais, todėl kad jau kontraktai nelabai dideli, žinai, ta prasme, kad palygint piko karjeroj ir tu sveri, ar geriau, žinai, šeimai, ar geriau tos pinigus, ar, žinai, mažesni pinigui, bet šeimai geriau ir dėl to kyla klausimų visą laiką. Buvo proga dar žaisti Žalgirio Lietuvos ryto po to sezono? Buvo, šiais metais buvo, bet mes su klubu labai gerai pašnekėjom, bendravom daug, bet
labai gerai vienas kitų supratom ir žiūrėsim, kaip bus ateity, žinai. Jie mane suprata, žinai, kad ypač tokiuose metuose, nu tu įsivaizduok, 36-37 metų tu dar galėjau Žalgirį žaisti, čia, žinai, kiekvieno krepšininko svajonė, čia net neginčiajama, žinai, čia net galvot nėra ko. Lietuvoje antrą sezoną žaidžia Darjušo brolis Kšištofas, kuris gina Vilniaus Lietuvos ryto garbę. Ano Darjušo brolis su Lietuva sieja savo ateitį, todėl mėgaujasi žaidimo gimtajame mieste. Nemanau, kad jisai buvo blogas sprendimas, žinai. Aš manau, kad buvo geras sprendimas jam, ypač jo vaikam, šeimai, kur, žinai, lavina lietuvių kalbą, lietuvių kultūrą. Čia yra irgi ypač svarbu, brolis akcentuoja tą, kaip, žinai, pats užaugęs Lietuvoje planuoja gyventi ateity. O aš dar, matai, blaškausiu, kaip čiugonas dar, kiekvienais metais kažkur tai kitur, ant čimodano. Sėkmingai sezoną pradėjusi Darjušą vasarį pristabdė kelio traumą. Prieš 2 mėnesius jam buvo atlikta menisko operacija. Ir krepšininkas dar laukia sugrįžimo į aikštę. Aukštaūgis sako suprantantis, kad jo karjera artėja prie pabaigos. Todėl nebeįsivaizduoja savęs rungtyniaujančio rinktinėje. Tu aišku norisi ten su kiem, nu kur, tai yra, tai tu palyginti yra, kiek žaidėjų, nu dabar šiuo metu geresnį už mane, žinai, nu ką aš ten, nebent, žinai, nu palaikyt kažkaip, tai pabendraut su jais, bet žinai, nu tikrai aš skaitau, kad yra dabar jau yra žaidėjų, kurie verti važiuoti į olimpiadą, aš savo atvažiavęs, kiek galėjau, tiek atidaviau rinktiniai, aš suprantu, aš galiu sužaist ten, padėt biškį, bet aš žinau, kad mano kūnas, mano galva jau, žinai, jau nebus, ne tiek bus atidavos, kaip nors tie 2-3 metai atgal. Jau nebus taip atidavus, kaip buvo, žinai, kur tu pilnai atsidavęs rinktiniai ir negalvoji apie kūną, apie sveikatą, žinai, negalvoji, kas bus toliau. O dabar jau, žinai, kiekvieni metai man gali būti paskutiniai ir tu taupai, jau kiek įmanoma, tu bandai save sutaupyti, kiek dar pratemt, žinai. Todėl, kad, žinai, kaip myli krepšinių, tu kiekvieną dieną, tu, nu, eini kaip išventi, nors tau skauda, bet, žinai, ten būna vieną dieną per 2 mėnesius, kada tau, nu, tikrai pavargęs jau, žinai, nesinorėjo. O taip eini, žinai, kaip išventi, tau atrodo, žinai, jau gali būti paskutinės treniruotės, gali būti paskutinės varžybos. Tai, įsivaizduoju, ir tu žinai, kad greitai ateina galas ir, žinai, bandai iš to paimti dar maksimum. O dabar pats laikas susipažinti su Darjušo Lavrinovičiaus augintiniais. O tiek murdžiau tu mano. O tiek tu. O ką čia pasakot? Nu va, aš turim 2 šuniukai, čia daugiau, žinai. Ateik, upsai. O tiek mano. O va, ir antras. Matai koks? Ir tu geras, ir tu geras, ir tu. Ir tu nori. Ir tu, ir tu. Nu viso, eikit, užtenka jūs čia. Palikime Darjušą ramybėje ir palydėkime jį į darbą. Į treniruotes ir rungtynes Darjušas vyksta klubo skirtų BMW automobiliu, kurį pats juokais vadina žvėrimi. Pasižiūrėkime, kaip ta žvėris atrodo. Gerai lekia tai žvėris, bulema. Nu tai ką, nuliova davė, tai žinai. Gerai, o žinai, kaip valdiškai, tai ir negaila paspaus. Akseleratorių. Gazo tada. Visio, sėkmės. Lietuva laikykis. Vytautas Mikaitis specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Emilijos Redžo.